Sveiki, bičiuliai, šiandien esu, nežinau, trumpam išlėkęs prie upės. Dabar yra kokios, nežinau, kelios valandos iki saulėtekio, tai saulėlydžio atsiprašau ir ką, bandysim čia pagaudyti, nežinau, viskas kas skamba. Taikinys su pėtakiai, tai vat, pasirašiu toj meškerę, į britkelnes jau iššokau ir bandysim užsimesti. Šiandien susiam turiu štai tokių krūvą blizgučių. Bandysim ant štai tokių atriškių suviliuoti kokį upėtakį. Apsiverčiu. Rankas jau sugrūbė, sušalė. Visio. Tai va. Labiausiai tikiuosi ant šitos vat kandies. Bitutės kažką pagauti ryškišą bei pusių geltoną. Na, šiek tiek jau pasiteisino prieš tai žvejotoj upėj, tai dar visai neblogą turiu, vat štai tokią raudoną kaip barūžio. Šabėjai pusių raudoną ryškį. Ir dar tikiuosi šios dienos favorito taps va štai šita. Irgi ryškiai oranžinė su taškiukais turėtų upėtakiam patikti. Pirmiausia bandysiu štai tokią blizgutę. 2,4 gramo ir kažkur apie 3 cm ilgio. Nu, beveik nesiekia ten. Be milimetro dviejų. Tai va, ką. Šiandien upė pakilus ir na ką, vis tiek bandysim užsimesti ir pasižiūrėti, kas jo gyvena.
visi žiedelinį atledėjo. Geras. Pasikeičiau truputį blizgutę. Tokia daugiau gal oranžinė, nežinau. Kita pusė irgi ryški. Srovė neša belia kaip, aišku, matosi iš toli. Nu, bet kažko ne vieno kibimo, gal tie upėtakiai kažkur giliau. O aš jos negaliu kažkaip nuskandinti iki tos vietos, kur reikia. Arba paduoti taip. Labai didelė srovė. Nu ką, toliau bandysim. Čia turėtų būti laimingasis vingis. Nu tai aišku, turėtų.
šalta belekai. Atrodo, kad tuoj mirsi. Pirštai taip sugrubė, sušalė, kad net nebemoku pakeisti, nebegaliu pakeisti iš blizgutės. Reikia mankštą padaryti. Nesprantu, vanduo pakylės. Ten, kur anksčiau būdavo, stovėdavo pavasario pietakį, nieko nėra tušė. Arba gal nesimaitina žuvis, nežinau.
tai va. Pabandžiau, pamėčiau, sušalau ir nieko nepagau. Nu, bent jau... Gerai praveidau laiką, ne? Prie vandens. Visi žiedai apšalę. Bėlė kaip. Tai vat. Nežinau, šiam kartui tikriausiai tiek. Nei kojyčių, nei rankyčių nebejaučiu. Reiks varyt namo. Tai vat, ne vieno kibimo. Kažkur porą valandų pamėčiau. Išbandžiau blizgutės. Vanduo pakylęs. Nežinau, upėtakį kažkur slindė tikriausiai. Sėdi savo giliai. Sėdi giliai ir juokiasi. Tai vat. Na ką. Nu, bent jau prasmėčiau. Pabuvau gamtoj. Ir varysiu namo. Tai tiek. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.